Labas rytas visiems, žiūrim, ką turim pusryčiam. Tai yra štai tokia kaip ir bulka, šita yra iš saldžiųjų. Viduje yra toksai kaip custard cream, nežinau kaip lietuviškai vadinasi, su kokosu. Ir paskui, kas čia žiūrim yra, nes mano vyras į kepyklą ėjo, aš nejauti net nežinau. Ai, čia yra kruasanai su kumpiu ir sūriu ir čia jau žinau, kas yra, tai yra tokios kaip duonelės, tai yra pagrindinė braziliška duona, štai tokia, kaip matot, čia visi valgoje tokio pusryčiams ir štai ten mano kavytė verda, o aš, žinokit, bandau keltis, dar yra pakankamai anksti, kaip matot, esu apsimiegojus, bet eisiu ruoštis ir važiuosim į prekybos centrą susitikti su vyru, nes mums reikia nupirkti vyro mamai suknelę. Buvo savaitgalį proga, tai reikia kažkokios šventinės suknelės, galbūt ilgos netgi geriau, tai va, tai žiūrėsim, ką galim rasti, tikiuosi neužtruksim visą dieną. O tiesa, jeigu mano antakiai atrodo super tamsus, tai žinokit, vakar buvau dažyti plaukų ir paprašiau, kad man padažytų antakius, tai kaip padažyti, tai iš tikrųjų gan per tamsį, tai aš tikiuosi, kad per dieną dvi atsiplaus ir taip pat vakar man padarė plaukam tokį kaip ale tiesinimas, kaip skaitas, apie ten greičiau toksai apliejimas plaukų silikonu, turbūt taip lietuviškai verstusi. Tai tiesiog aptiesina plauko, tai yra toksai šiek tiek kaip gydimas, žodžiu, tai va, tai kaip matėt, mano plaukai dabar tokie yra pakankamai tiesus, tai va, tai žodžiu, apie antakus, jeigu per tamsus, tai žinokit, tikrai nenusidažiau per tamsiai. Tai va, tai žodžiu, einu aš tada pusryčiausiu, gersiu kavytę ir bėgsiu ruoštis. Na ką, išsirašiau ir išsipašiau ir štai kaip atrodau. Kaip matot, nieko nepadariau ypatingo su savo makijažu, tik tai šešėliai yra auksiniai. Plaukus taip pat susirišau. Dar žinokit, iki šiol man nelabai patinka mano palaidi plaukai, nors yra jau ataugę kažkur tai iki čia. Bet vis tiek man jie tokie dar trumpokie atrodo. Aš taip turbūt ir neįprasiu tol, kol man tie plaukai netauks. Tai va, tai jeigu noriu eiti kažkur tai palaidais, tai tuomet visą laiką seguosi savo prisegamus plaukus. Tai va, ir praktiškai žinokit, važiuosim, reikia išsikviesti Uberį. Nežinau, kažkurią tai dieną galbūt pravažiuosiu su metro, tai aš jums parodysiu, nes važiavom jau du kartus. Problema ta, kad čia pavyzdžiui, su metro viskas yra gerai, metro kaip metro, bet problema, kad stotelė nuo mūsų yra labai toli, tai iš tikrųjų reikia važiuoti su Uberiu iki pirmos stotelės, nuo kur važiuoja metro. Tai iš tikrųjų labai kvaila, tai dažniausiai taip ir gaunasi, kad tiesiog, ai, sėdi Uber ir važiuoji, kur tau reikia. Nes pavyzdžiui, tas pats Uberis yra čia San Paule, kur kas pigesnis negu Lietuvoje. Nežinau, kaip jie tai padaro, bet tikrai yra kur kas pigiau ir aš, kaip minėjau, komentaruose turbūt, tai yra, pavyzdžiui, maistas, šiaip kai kurie dalykai pigiau, nesakau, kai kurie dalykai yra brangiau, bet tokie kaip ir kasdienybė, nu gal Uberis nėra labai kasdienybė, bet pavyzdžiui maistas, jeigu kažkur tai eina valgyti ir panašiai, tai daug kur yra pigiau. Tai va, tai žinokit, galvoju dar, ar man pasiimti švarkelį ar ne, nes pažiūrėkit, kaip atrodo anoj pusėje. Vat čia taip lyg apsiniaukęs, salutį išlenda gerai, bet ten tolumoje matosi, kad yra pilka ir toj pusėj, ir toj pusėj, tai ten jau lyja. Iš tikrųjų labai įdomu, kai gali taip matyti, tai aš galvoju, kad ko gero ir iki čia ateis lietus, tai va nežinau, ką daryti, nes mūsų planas toks, kad mes dabar važiuojame tą prekybos centrą ir jeigu mes ten nerasim to, ko mums reikia, tai tuomet važiuosim į kitą vietą. Nežinau, žinokit, kaip vadinasi, tai yra tiesiog tokia didelė gatvė su daug mažų parduotuvėlių, aš ten dar nesu buvus, tik tai vakar žiūrėjom nuotraukas ir kokias turi parduotuvės, tai jeigu ten važiuosim, tai būsim laukia, tai va iš tikrųjų nežinau, ką daryti. Bet labai nenoriu, žinokit, teistis tiesą pasakius, nes rankinuko neimu, kadangi vyras prisakė, jeigu važiuom į tą gatvę, tai geriau rankinuko nesijimti, ten nėra labai saugu. Tai va, tai žodžiu, gal ir nesidėsiu, jeigu sulis, tai sulis, nieko nepadarysi, nes ir oras iš tikrųjų, čia žinokit, labai įdomus, čia pavyzdžiui, atsikeli kokia plus 30, paskui pradeda lyti, atrodo lyg tai netgi paltuko reikėtų, šalta, paskui vėl karšta, tai žinokit, nesuprasi. Tai vienu žodžiu. Baigiu aš jums čia nusišnekėti,
Einu žiūrėti, ar išsikuitė vyro mama, nes jinai kūčiasi, žinokia, taip pat ilgai kaip ir aš. Ir tada mes keliausim. Einam ieškoti mano vyro ir taip pat įėjimo į prekybos centrą, nes mumis Uberis paleido čia, kur yra stovėjimo aikštelė. Tiksliau, tai važiavimas, ten gali ir stovėti. Ir nežinom, kaip įeiti. Tai va, nežinau, čia parduotuvė yra, bet kažkur tai turi būti pagrindinis įėjimas. Klausykit, kaip gerai atvažiuoti į prekybos centrą, kai tik tai viskas atsidaro. Iš jūs keletą žmonių parduotuvės tuščios, nes čia palyginus su Lietuva, tai labai labai daug žmonių nuo prekybos centruose, nes aišku, populiacija žmonių yra kur kas didesnė, tai nieko nuostabaus. Tai va, tai nusprendėm, kai važiuosim prekybos centrą, kitą kartą tai reikia važiuoti anksti ryte, kada tik tai atsidaro parduotuvės. Koksai fainas dalykas, žiūrėkit, čia yra toksai kaip didžiulis paveikslas, atžemis. Ir čia yra instrukcijos, kaip reikia atsisėsti ir kuriuo kampu, kad atrodytų, kad tu skredi ant drakono. Iš tikrųjų, tai aš dabar bandau išsiaiškinti, kuriuo čia kampu, bet šiaip tai idėja yra nerealiai gera. Žinokit, pavyzdžiui, Michael Kors'as, tai čia kainuoja 2-gubai, 3-gubai galbūt netgi kaip Lietuvoje. Bet pavyzdžiui, matot kainos, tarkim, piniginė 8,70, rankinukas 1,750, tai vienas rijais praktiškai yra kaip vienas litras. Tai dėl to man labai yra nesunku skaičiuoti, tarkim, koksai 100 rijais, tai plius minus skaičiuoja kaip 30 eurų, bet va, aš norėjau truputėlį parodyti, tai Michael Kors kainos čia tikrai yra labai labai stipriai užkeltos. Ir tai tik Michael Kors, aną dieną buvau Gaučių parduotuviai, tai kainos yra 2-gubos negu Europoje. Na ką, žinokit, važiuojam mes dabar jau link namų ir eisim į kepyklą šalia namų pavalgyti. Norėjom eiti čia, kur yra netoliese prekybos centro, bet dabar kaip tik mes papuolėm ant to laiko, kada visi žmonės iš ofisų eina valgyti. Tai vat, galit matyti, kiek daug yra žmonių, iš tikrųjų daug praėjo su kostiumais, visi taip klasiškai apsirengę. Tai man atrodo, kad kepyklų šiuo metu net nelabai bus ir vietos. Tai sakome, jeigu eisim prie namų, tai ten tikrai bus vietos ir bus ką pavalgyti. Tai va, tai žodžiu, dabar vėl bandysim išsikviesti Uberį. Taigi, žinokit, atsiminiau, kad reikia nufilmuoti, kai jau viską suvalgiau. Tai jau nepykit, neparodysiu šiandien savo pietų. O dabar dar valgysiu ledus, štai tokius. Dabar visus ledus noriu išbandyti, kadangi karšta, tai valgo praktiškai kasdieną. Iš tikrųjų, tai čia būtų galima gyventi ant vandens, vaisių ir ledų. Nes karštos dienos, tai nieko daugiau ir nesinori. Ir ačiū Dievui, žinokit, nepasėmiau švarkelio, nes būčiau dabar tikrai iškepus. Nėra šiandien gal plus 32, bet kokia plus 28, 27, tai tikrai yra. Taigi, kaip matot, darbuojos. Ką tik išsiurbliavau kambarius, tad pitko mes tos siurblius, žinau, kad atsivežėm iš Lietuvos ir labai džiaugiuosi, nes Dyson siurblių čia net nėra Brazilijoje, arba mes kol kas bent neradom.
Tai va, paskui dar reikia indus suplauti. Nu, vienu žodžiu, kasdieniai darbai, tiesiog truputėlį apsutvarkyti. Ir paskui eisiu nusivalyti makijažą, nes norim eiti į baseiną ir į sauną. Aš kuriam pasakojau, kad čia pačioj pas mumis yra, tai mes iki šiol negalėjom eiti, nes reikėjo nuvažiuoti pas daktarą, pasidaryti ne tai, kad tyrimus, bet tiesiog turėjo odą apžiūrėti, tiesiog ar mes sveiki, ar viskas gerai. Ir išrašyti tokius kaip išrašus, kad viskas gerai, tai va, tai nuvažiavomės už vakar ir šiandien pagaliau nunešėm į namų administraciją, tai dabar jau galime eiti į baseiną ir į sauną. Tai va, eisim po to pasižiūrėti, kaip ten, tik nežinau dabar ar kamerą man imt ar ne, nes aš žinokit neatsimenu, ar ten yra spintelis, kur palikti, tai va, tai nežinau, ar aš jums pafilmuosiu, pasižiūrėsim. Tai žodžiu, einu toliau, dar pabaigsiu truputį surbliuoti. Aš plausiu indus, reikia pasidaryti kavos, nes kažkaip mėgasi man, nežinau, gal už tai, kad anksti kėliausi ir tada eisiu valytis makijažą. Aš jumis pasijėmu kartu ir pabandysiu šiandien šiek tiek aprodyti šitą pusę, kur sakiau, kad yra tas toksėlė kaip klubas. Tai ten tiesiai yra teniso kortai keli, vaikų žaidimo aikštelė, paskui yra keletas didelių barbekių vietų, galima žaisti krepšinį, futbolą, nu, žodžiu, visokiausių tokių dalykų. Ir štai čia yra kaip ir įėjimas, ten žodžiu įeini, tada papuolė į spa, į baseiną, į visur. Tai va, aš jums tuoj truputėlį ir parodysiu. Ir dar norėjau parodyti, koks vaizdas čia yra gražus, nes šitie visi namai yra ant kalno, tai ir vieno ar kitoje pusėje viskas labai gražiai matosi. Tai va, ten matot daug visokių pastatų ir pažiūrėkit, kaip įdomiai. Į tavo pusę visur pilka, ten jau lyja. Tai nežinau, ar mums šiandien pavykti patekti į baseiną. Nors iš tikrųjų gal ir pavyks, nes yra vienas didelis baseinas lauke ir vienas yra didelis viduj, tai pasižiūrėsim, bet man atrodo pirmiausiai gal mes einam pažiūrėsim kaip spa situacija. Taigi ten galit matyti, yra baseinas didelis, kuris sudėjimėt nesimato pabaigos, yra toks mini mažytis vaikam padarytas. Čia yra surašytas klasės, kurios vyksta visą dieną, o ten dabar tiesiai mes eisime į spa. Va, čia va, išėjusiu į lauką, yra baseinas. Desculpa. Tai čia. Bet kaip sakiau, nežinau, ar pavyks mums jį šiandien eiti, kadangi ateina lietus, man atrodo. Bet va, žodžiu, čia yra gultai, gali atsigulti. Ir štai yra toksai didelis baseinas. Iš tikrųjų, tai labai, labai fainai sau guli ant gulto. Ar baseinė plaukai ir visą tą vaizdą matai. Tai va, ten matosi spa kampas, ten vaikam yra žaisti. Nu, žodžiu, kaip sakiau, čia yra visko labai labai daug. Na va, o čia kelias veda į spa. Čia restoranas yra, bet tai dar neatidarytas kol kas. Tai čia yra įėjimas. Nežinau, ar žmonių yra ar ne, kiek aš galiu pafilmuoti, bet žinokit, pabandysiu. Viskas, mes jau po saunos, po visko ir dabar sugalvojom dar nueiti į sporto klubą. Mes dabar, žinokit, išėjom kiekvieną dieną. Iš tikrųjų, tai man reikia, nes aš čia Brazilijoje turbūt priaugau kokius, nu, 3 kg. Nes čia visko labai noriu išbandyti, viskas labai skanu, visur viską valgai. Žodžiu, dabar sportuojam. Tai jau, kaip matau, turiuom dienį viską prisijėmus kartu. Yra treneris, kuris mums kiekvieną dieną duoda visi tokius pradimus, prižiūri mumis. Tai va, tai žodžiu, mes dabar einam ir jau po truputį mano apsiparenta raumenis, nes aš kurį laiką nesportavau, tiksliau po operacijos, po vidurio spalio, tai aš daugiau taip nelabai karis paskui ir sportavau, nes iki naujų metų man daktaras iš vis nieko neleido, o po to tas kraustimas, jis viskas, nu tai taip niekur nedariau, tai pas mane dabar raumenis turi vėl iš naujo įprasti, tai va, tai aš pasiemu, žinokit, kamerą. Ai, dabar nefilmuosiu, nežinokit, lyja. Ir tada jums šiek tiek dar parodysiu, kaip atrodo sporto klubas. Ir va, pažiūrėkit, koks jau oras bjaurus.
Na ką, baigėsi sportas ir kaip mato dabar montuoju aš jums naują video. Žinokit, labai labai stengiuosi kelti kiekvieną dieną, bet kaip matot pastaruoju metu man tai prastai gaunasi. Gaunasi kas kokią antrą, trečią dieną ir iš tikrųjų man reikia daugiau filmuoti, nes tiesą pasakius, tai tuos pačius dienas su manimi galiu iš esmės aš filmuoti kiekvieną dieną, nes visą laiką aš kažką veikiu, tai niekad nebūna, kad sėdžiu namie ir nieko nedarau. Bet visą laiką atsiranda kažkokiu atsiprašymu, tai tingiu, tai pamiršau kamerą, tai dar kas nors, nu, vienu žodžiu, žinot, kaip būna, tai va, tai to dalyko man reikia pasitaisyti ir taip pat man reikia pradėti vėl filmuoti visokius filmukus, kada darau su savo apšvietimu, ar atsisėdus, ar šiaip kažką rodau, tutorialus ir taip toliau, bet tam man reikia dar nusipirkti tripodus, tai va, nes nuo kad lempas atsivežiau, tripodų nesivežiau, kadangi jie užimtų labai daug vietos ir mano didieji tripodai netgi būtų iš tikrųjų netilpę į lagaminą, tai tiesiog palikau viską Lietuvoje, tai va, reikia įsigyti ir tuomet daugiau filmuoti, nežinokit, idėjų turiu labai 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 daug. Aš kažkada esu sakius, kad užsivedusi esu netgi kaip ir tokį blanknotą, kuriame rašausi savo idėjas, kad tiesiog neužmirščiau, tai va, tai noriu, žodžiu, jums visko daug daug prifilmuoti. Tai, žodžiu, einu aš jau montuoti video, nes šiandien, žinokit, bus labai ilgas. Apie kažkur tai gerą pusvalandį ir tikiuosi, kad labai ilgai neužtruksiu ir tiek. Tai va, tai žodžiu, einu dirbti ir pasijungsiu vėliau. A, ir dar paskui iš tikrųjų reikia man parsisiųsti muzikos savo iPod'ui, kai sportuoju, nes pas mumis sporto klube internetas arba labai silpnai veikia, arba iš vis neveikia. Pavyzdžiui, šiandien tai net neveikia YouTube'as, tai žodžiu, reikia parsisiųsti dar muzikos, tai tas turbūt užtruks dar gerą valandą. Vienu žodžiu, žinokit, sportavimą aš šiandien perėmiau kitą lygį, nežinau kaip kitaip teisingai išversti lietuvių kalbą, bet dėl to, kad žinokit, dar buvau dabar zumbos klasėje, tai man atrodo, rytoj neatsikelsiu iš lovos, nes jau šiandien ryte, va čia jaučiau kojas, kad jau raumenys visur skauda, tai pasižiūrėsim, kaip bus rytoj. Ir kai aš einu visokios tokias šokių pamokas, tai aš jeigu darau pratimus, ką treneris rodo, tai žinokit, darau iš visų jėgų, tai dažniausiai būna, aš turbūt labai daug kalorijų sudeginu ir dažniausiai pamargstu per tą klasę, bet žodžiu, buvo labai labai iš tikrųjų smagu, džiaugiuosi, kad nuėjau, nes pirmą kartą nuėjau, klasę dar iki šiol jokias nejau, tai galvoju, reikės daugiau palankyti ir plus, žinot kaip yra, yra 3 dienas per savaitę zumba ir 2 dienas per savaitę ritmos, tai kažkas irgi tokio turėtų būti su šokiais, tai sakiau, eisiu, išbandysiu ir tam. Nes tu to labiau viskas yra apačioj, niekur nei važiuoti, nei reikia nieko, nu žodžiu, viskas po ranką ir dažniausiai jau vakare vis tiek būni namuose, ten 8-9 vakarą nieko kažko tai labai neveikia. Tai va, tai dabar galvoju, reiksi dušai, tai reikia man persidaryti nagus, jau noriu, nenoriu, nes va, pažiūrėkit, aš buvau nusilakavus tokiu rožiniu nagų laku ir užsidėjus ant spaudukus, bet jau visi galiukai nusilupinėjo, nes jau kelinta diena, kaip aš nusilakavus, tai reikia būtinai persidaryti. O tarp kitų, jeigu matėt mano praeitą vlogą, kur rodžiau, kad prisipirkau visą kalną Maybelline nagų lakų, tai tarp kitko, žinokit, labai geri nagų lakai. Aš jau išbandžiau keletą ir bent kol kas tai labai patinka, pigmentacija gera ir gan neblogai laikosi, lengvai tepasi, nu, žodžiu, neturiu ko skųstis. Aišku, iš tikrųjų, tai man vis tiek labiau patinka gelis, kadangi reikia darytis kas 2-3 savaitės, o kai nagų lakas, tai žinoma, reikia dažniau. Tai nieko nepadarysi. Nu, bet žodžiu, eisiu persidarysiu nagus ir dar norėjau jums parodyti kelis vaisius, galbūt tokius įdomesnius. Tai va, čia yra marakuja. Tai vat, šitą aš jau valgus, tai nebus, kad išragausiu, bet šiaip labai iš tikrųjų skanu. Ten slyvos, tai galbūt nieko damus, bet kitko žinau, kad slyvos čia yra labai skanės, visai kitokios negu Lietuvoje. Ir čia yra vadinamas tas star fruit. Nežinau, žinokit, kaip lietuviškai, bet turbūt, jeigu pažodžiu įversti, tai būtų žvaigždė vaisius, nežinau, nu, turbūt kažkas tokio. Tai žinokit, šitų dar nesu ragavus, tai išragausiu, bet kiek esu girdėjus, kad šitie vaisiai yra pakankamai rūgštus, tai pasižiūrėsim, kaip čia iš tikrųjų. Tai va, tai
Žodžiu, mano, kaip sakiau, sekantis žingsnis, reikia eiti į dušą ir einu lakuotis nagus. Bet pirma dušas, nežinau, kad reikia šiek tiek atsigauti, nes nežinau, matosi, nesimato. Aš jau grįžau gal namo prieš kokią 15-20 minučių, bet dar visai, žinokit, esu raudona. Aš kas pratoju labai patampu raudona, kažkodėl. Tik norėjau jums labai greitai parodyti, kaip atrodo marakuja viduje. Kaip matote, yra tokios sėklytės, bet žinokit, valgant, tai praktiškai jų net nesijaučia. Toksai, kaip būtų minkštas vaisius, labai iš tikrųjų įdomu. Bet bent kol kas, kiek išragavau vaisių, tai marakuja yra mano vienas mėgstamiausių. Na, kaip matot, aš esu po dušo, man čia plaukai kažkur tai lenda akis, ir nusilakavus nagus, tai tiesiog nusilakavau greitai vieną spalvą, kažko ypatingo nedariau, gal nežinau, reikia padaryti kažką tai ypatingesnio sugalvosiu, o dabar žinokit, praktiškai sumiego, nu gal dar nemiegot, gal pažiūrėsiu vieną seriją Supernatural, nes žinokit, esu dar nuo Lietuvos užsikabinus ir kiekvieną vakarą prieš miego pasižiūrim vieną, dvi serijas, ir aš ir mano vyras kažkaip labai įtraukė ir bėda, kad taip įdomu, kad norisi dar žiūrėti ir kitą kartą būna jau grinu, taip sėdi viskas, akis merkiasi, nebegali ir ne, dar penkias minutės, nori žinot, kas atsitiko. Tai va, tai žodžiu, eisiu dar tą pasižiūrėti ir tada ko gero miegoti. Tai labai dėkui jums, kad žiūrėjant mano vlogą, tikiuosi, kad jums įdomu. Dar vienas dalykas. Parašykit komentaruose klausimų, daug klausimų, ką norit žinoti, nes praeitam mano vloge iš tikrųjų uždavėt komentaruose labai daug klausimų ir aš galvoju galbūt juos šiandien perskaityti jums tiesiog filmuke ir pasakyti visus, bet pasiu galvoju galbūt tiesiog padarysiu atskirą video, nes buvo mano toks Q&A klausimų atsakymų video labai seniai mano kanale ir plus dabar, kada gyvenu Brazilijoje, tai aš manau, kad yra daug įdomiau ir turit labai daug klausimų, tai ko gero didžioji dalis ir bus apie mano gyvenimą, čia kaip čia viskas yra, kaip man sekas ir panašiai. Tai vienu žodžiu, palikit klausimus komentaruose ir tada aš greitų metu tiesiog padarysiu atskirą video ir papasakosiu viską, ką noriu žinoti. Kiek klausėt, kiek kainuoja mano būtas, į tą galėsiu atsakyti, kaip man čia sekasi, kaip su kultūra, kaip su kalba ir taip toliau. Tai vienu žodžiu, klauskit visko, ką sugalvosit, o tada šiandien atsisveikinu, einu žiūrėti savo Supernatural ir pasimatysim mano kituose filmukose. Iki!